Pažvelgus į turgaus prekystalius, akis raipsta nuo priemonių kiaušinėms marginti. Lipdukai, vaškas, lakas, maistiniai dažai. Šalia sudėti ir neženklinti maisto produktams netinkami dažai. Maistiniai? Ne. Čia ne maistiniai? O perka šituos? Perka. Nemaistiniai dažai pigiausi. Vienos spalvos pakelis vos 15 centų. Tarybiniais laikais tai tokių nebuvo, buvo tiesiog gumuliukai tokie suvinioti. Tai pirkdavom tokius. Va tokie irgi ten nemaistiniai. Pirkdavom, valgėm. Nuo seno įpratę jau mes su jais dažyt ir kažkaip mama dažė, močiutė dažė ir aš su jais dažau ir jie geriau nuima. O kiaušinio nenudažo? Ne, ne, nesutrūksta man. Aš įdėdu druskas ar biškę ir taip. Nesutrūksta, jeigu sutrūktų, tai aišku, tada jau nevalgysi to kiaušinio. Prie kiaušiniams skirtų dažų sudėtas pakuotės su aniliniais dažais medvilniai galima rasti ir prekybos centruose. Pasak Kauno technologijos universiteto mokslininko, tokiais nudažyti kiaušiniai dažnai pavojingi sveikatai. Dažai iš tikrųjų per kiaušinio lukštą, kuris yra porėtas, patenka į kiaušinį ir tos cheminės medžiagos, ar tai yra anilinas, ar tai yra sunkieji metalai, kurie yra dažų pigmentuose, ar tai yra įvairios sintetinės medžiagos, kurios skirtos audinio spalvos ryškumui, blizgumui ar kitoms savybėms. Suteikti jos taip pat gausus spektras tų cheminių medžiagų yra dažuose, jos patenka į produktą ir jos patenka į mūsų organizmą. Pagaliau kiaušinių virimas dažuose, kuomet mes kvepuojame garais, jeigu kartu su vaikais, o tai yra kiaušinių dažymas, tai yra šventė, kuomet mes tą darome kartu su vaikais, tai iš tikrųjų gali apnuodyti ne tik mus, bet ir vaikus. Pasak mokslininkom, organizme sunkiai metalai kaupiasi, tad nemaistiniais dažais dažytas kiaušinis gali sukelti ne tik alergiją, bet ir sunkią onkologinę ligą. Aš suprantu, kad yra argumentai, jog senovės žmonės taip daug metų darydavo, kažkur taip patvory turgelį nusipirkė kažkokius kapšelius neiškių dažų, dažydavo tos kiaušinius ir viskas buvo gerai. Buvo laikas, kada mes dust arba vadinamą DDT saujom daržuose berdavom ar ne, šiuo metu tai yra patvirtus organinis teršalas, pavojingas ir uždraustas. Daug dalykų buvo anksčiau, ko darydavom, ko nežinojom, kad yra pavojinga. Tačiau galbūt laikas iš tikrųjų sužinoti ir saugoti save, savo vaikų sveikatą, savo sveikatą. Norint išsirinkti tinkamus dažus kiaušiniams, reikėtų pasidomėti informaciją ant pakuočių. Štai ant maistinių dažų pakuotės visada bus nurodyta sudėtis, netgi parašyta, kiek jie turi kalorijų. Tuo metu ant sintetinių dažų, kurie kiaušiniams nėra tinkami, jokios informacijos, kokios cheminės medžiagos čia naudotos, nėra pateikiama. Pasak specialistų, sveikiausia kiaušinius dažyti natūraliomis priemonėmis. Aš dažiau iš svogūnų lukštų lapuką, įvinioju į skuduriuką ir svogūnų lukštą verdu ir taip dažau. Ne. O kodėl dažų nenaudoju? Nežinau, kad paskui, ar jeigu sutrūksta, tai į vidų tų dažų. Būtina žiūrėti, kad paskui, žinot, kiaušinį vis tiek daužai ir valgai ir dena vaikai paskui. Nu, vienu žodžiu, reikia higieniškai. Toksikologai įspėja, kad išvengtume negalavimų, kiaušinių per anksti nedažyti. Mano rekomendacija būtų neprivirti kiaušinių tiek, kad paskui jos valgo visą savaitę ir paskui išmeta, nesuvalgę kiaušinių, reikia tiek išsivirti, kad būtų galima suvalgyti per vieną dvi dienas. Naudojant netinkamai apdorotus ar neplautus kiaušinius galima užsikrėsti salmoneliozę. Dažniausiai šios ligos sukėlėjų būna ant kiaušinio lukšto. Aukštoje temperatūroje bakterijos žūsta. Prieš ruošiant valgymui, tai aišku, kiaušinį jau reikėtų prieš dažymą nuplauti, nes jeigu ten bus vištos mėšlo ir jūs dažysit, tai tas mėšlas nukris, tai ta paprasčiausiai liks nenudažyta, nu, tai gal margiau bus, nu, problemų nėra. Tai dėl dažymą, dėl sveikatos? Dėl sveikatos, tai jeigu ten vištos mėšlas dar išvirtas, tai pakenkti neturėtų iš principo. Dietologai per dieną sveikam žmogui rekomenduoja suvalgyti 1-2 kiaušinius. Geriausiai virškinami kietai išvirę kiaušiniai. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.